Laba diena. Esu informacijos technologijų mokymo centro lektorė. Su jumis šiandien pasidalinsiu patirtim, kurie įgijau studijuodama dokumentus ir įrankius svetainių pritaikymo asmenims su negale reikmėms. Taigi, bendrinu ekraną ir pradedam. Šiandien sužinosite, kodėl reikia pritaikyti svetainę asmenims su negale. Tai yra prieinamumo svarba, kokios direktyvos ir kokios gairės šitą dalyką reglamentuoja. Kodėl tai svarbu? 87 milijonai žmonių ES turi tam tikrą negalę. Ir pasiekti informaciją turi visi teisinę ir etinę pareigą. Dėl to mums, kaip svetainių administratoriams, reikia suteikti prieinamumą prie šitos informacijos. Geresnė patirtis naudotojams, na ir žinoma, SEO lankomumo ir reputacijos gerinimas. Šis klausimas turi mums labai rūpėti. Pagrindiniai prieinamumo principai. Remiantis web gairėmis, turi atitikti šitos 4 pagrindinius principus. Tai svetainė turi būti pastebima. Principas pastebimumas. Informacija turi būti pateikta taip, kad ją galėtų suvokti skirtingi pojūčiai. Tekstinė alternatyva vaizdams, būtinai uždėtas alt tekstas, pakankamas kontrastas tarp teksto ir fono, galimybė padidinti šriftą. Antras principas – valdomumas. Naudotojai turi galėti naršyti svetainę įvairiomis priemonėmis. Klaviatūra, ekrano skaitytuvai, visi mygtukai ir nuorodos turi būti pasiekiami be pelės. Suprantamumas. Turinys ir navigacija turi būti aiškus, nuoseklus ir nuspėjami. Pavyzdžiui, vengti sudėtingos kalbos, naudoti aiškius žymėjimus formose. Tvirtumas. Svetainė turi būti suderinama su įvairiomis pagalbinėmis technologijomis ir naršyklėmis. Svarbu naudoti semantiškai teisingą HTML kodą. Praktiniai pavyzdžiai. Asmenims su regos sutrikimais. Įtakoja alternatyvus tekstas, kontrastas ir didinimo galimybės. Tai yra vaizdo teksto didinimo galimybės. Klausos sutrikimai. Yra būtini titrai, transkripcijos, na arba bent jau paruošta atskira informacija tiem asmenim, kurie turi klausos negalią. Judėjimo sutrikimai. Naršymas, klaviatūra. Viskas, visa reiškia meniu, visi meniu punktai, visa informacija turi būti pasiekiama be pelės, klaviatūros pagalba. Pažintiniai sutrikimai, aiški kalba, struktūra ir piktogramos. Ir dabar pagalvojot, kaip man čia viską žinoti, kaip man čia viską suprasti ir kaip man viską įvykdyti. Taigi, nuo ko reikia pradėti? Pirmiausiai rekomenduoju perskaityti ir jum oficialų šaltinį, kuris apibūdina šitas gairias. Nuorodą matot ekrane. Tai yra V3 konsorciumo paruoštos gairės, pagal kurias turi savo svetainę pritaikyti. Labai svarbus dokumentas, tai yra ES direktyva 2016-2102 metų dėl viešojo sektoriaus svetainių ir mobilių programėlių prieinamumo. Ilga direktyva, bet ją turim vadovautis ir turim svetainę pritaikyti asmenims su negale. Pateikiu dar nuorodą, papildomo šaltinio su išaiškinimais, kaipgi turi būti įgyvendintos šitos gairės. Svarbu, kad nepamirštume tokį dalyką kaip skundų mechanizmą. Pas jus svetainėje turi atsirasti
kažkur nuorodą, kažkur galimybę pateikti skundą, jeigu žmogus su negale kažko tai nesupranta arba neranda informacijos, kuri jums reikalinga. Lietuvoje šitai direktyvai įgyvendinti yra taip pat priimti nacionaliniai teisės dokumentai. Konkrečiai 23 metais, lapkričio 29 dienos, Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos, darbo ir ministro įsakymas. Ir noriu pabrėžti, kad atsakomybė už prieinamumo užtikrinimą tenka kiekvienai institucijai. Prieinamumo nauda. Tai dar kartą trumpai: socialinė galimybė, geresnis naudotojo patyrimas, didesnis lankomumas ir svarbiausiai teisinių reikalavimo laikymasis. Suprantu, ką galvoja, suprantu, kokios mintis jums dabar kirba galvoje, bet yra tokie teisės dokumentai ir mes turim jų laikytis. Taigi, praktiniai patarimai, nuo ko pradėti ir ką daryti. Pirmiausiai, jeigu jūs esate svetainės savininkas arba svetainės administratorius, galit pasitikrinti nemokamų įrankių pagalba. Vienas iš jų yra Veip. Tiesiog įvedat svetainės adresą ir gaunat visą informaciją apie tai, ką turit koreguoti svetainėje, kad jinai būtų pritaikyta neįgaliem. Toliau yra keli papildymai. Dažniausiai siūlau aš Chromo naršyklės naudot papildymus, nes visgi tai yra viena iš populiariausių naršyklių. Tai tie mano pateikti papildymai taip pat jums padės rasti problemas jūsų svetainėje. Pratestuojam su mano minėtais įrankiais, gaunam rekomendacijas ir vykdom šitas rekomendacijas. Pagal mano minėtus dokumentus pas jūs svetainėje turi atsirasti 2 piktogramos. Tai yra asmenims turintiems supratimo negalią ir būtent vertimo į gestų kalbą. Tai yra klausos negalia. Va štai šitie 2 mygtukai, jie yra patvirtinti, jie yra standartizuoti, gali susirasti kažkur internete juos bet kur ir naudoti. Toliau, kaipgi tos mygtukus įdėti? Pas jūs svetainėje turi būti vieta, gal tai meniu punktas, galbūt tai kažkokie valdikliai, gal kažkokios bendros zonos ir įdedat jūs šitos mygtukus. Toliau, įdėjus mygtukus nereiškia, kad svetainė automatiškai bus išversta į gestų kalbą ar bus pateikta informacija lengvai suprantama kalba. Jeigu esate svetainės administratorius, jums reikia sukurti šitos straipsnius. Informacija gestų kalba ir informacija lengvai suprantama kalba. Ir šitie mygtukai, mano pateikti mygtukai, turi būtent vesti į šitos naujus straipsnius. Pradžiai rekomenduoju, kad šitie straipsniai, turbūt teiktų informaciją apie tai, kad jūs tik ruošiatės pateikti šitą informaciją. Tai tikrai užteks trumpo kažkokio pranešimo, kad informacija yra ruošiama. Ką daryti toliau? Kaip paruošti informaciją gestų kalba? Sakau iš karto, vertimą jūsų paruošto teksto į gestų kalbą turi atlikti gestų kalbos vertimo centras. Tai yra reglamentuota Lietuvos Respublikos teisiniais dokumentais. Ir užsiimti jokią saviveiklą šitoj vietoj negalit. Taigi, paruošėt trumpą nekintančią informaciją, pagrindinės įstaigos funkcijos, svarbiausi kontaktai, dažniausiai užduodami klausimai ir kreipiatės. Galit kreiptis asmenims su negalia teisių apsaugos agentūra, kad peržiūrėtų jūsų tą tekstą ir pasakytų, ar jūs viską gerai paruošėt. Jeigu jūs manot, kad tekstas yra gerai paruoštas, tai galite iš karto atiduoti Lietuvių gestų kalbos vertimo centrui. Ši paslauga šiai dienai yra nemokama, joje yra eilės. Eilės gana ilgos, kelių mėnesių eilės,
kol jūsų paruoštas tekstas bus išverstas į gestų kalbą, pateiktas gestų kalba ir jūs gausite tą trumpą filmuką, kurį galėsite įdėti pas save svetainėje. Kaip paruošti informaciją lengvai suprantama kalba? Yra paruoštos Vilniaus universiteto taikomosios kalbotyros instituto gairės. Taip ir vadinasi, teksto lengvai suprantama kalba rengimo gairės. Nuorodą matote apačioj, bet realiai tai įvedus į paiešką, jums tikrai pateiks šitas gairės. Kokios tai yra rekomendacijos? Aišku, galit pasižiūrėti, kaip Lietuvos Respublikos jau tuose valstybinėse svetainėse yra pateikta ta informacija. Svarbu, kad sakiniai būtų trumpi, žodžiai aiškus, iliustracijos ir piktogramos. Galiu išduoti paslaptį, kad šitoje vietoje tikrai galima pasinaudoti dirbtinio intelekto paslauga ir paprašyti, kad jūsų tekstą, paruoštą tekstą perrašytų lengvai suprantama kalba. Ir tik tai tada tokį koreguotą tekstą jūs turit atiduoti asmenims su negale Teisių apsaugos agentūrai. Jie atlieka patikrą, ten yra tam tikri žingsniai, net keli žingsniai patikros, ir tada pasako, ar šitas tekstas yra tinkamas ar ne. Kaip gaunat įvertinimą, tik tada gali skelbti šitą tekstą savo svetainėje. Tai trumpai apibendrinant. Turit laiko pastudijuoti šitos dokumentus, ES direktyvą apie pritaikymą neįgaliem, pasižiūrit V3 konsorciumo gairias, panaudojat priemonės problemoms nustatyti, jas pašalinat, įdedat 2 mygtukus, 2 piktogramas, tai yra asmenims su negale ir tas raiškiai suprantamas tekstas, ir paruošiat patį turinį, kurio jūs patys kaip ir, paruošiat pradinį variantą, bet turit atiduoti patikrai ir kaip gaunat jau patikrintai įvertintą, tada gali skelbti svetainėje. Taigi sakau sėkmės ir iki sekančių susitikimų.